Labadiena, aš Mykolas Ragulskis ir pristatau Jums maitinimo šaltinio multimetrą. Šis multimetras vienu metu matuoja įtampą, žali skaičiai ir srovę, raudoni skaičiai. Srovė yra matuojama matuojant įtampos kritimą per varžą. Būtent matote baltą vielinę varžą. Šis multimetras yra naudojamas mano paties pagamintame maitinimo šaltinėje. Kitas išskirtinumas yra panaudotas impulsinis maitinimo šaltinis, kuris paverčia gan aukštą 35-40 voltų maitinimo šaltinio įtampą į tinkamą mikrokontroleriui 5 voltų maitinimo įtampą. Taipogi yra gyvenintas ir ventiliatoriaus valdymas. Jis valdomas matuojant galę, kuri išsiskiria ant galinio stabilizuojančio tranzistoriaus. Štai čia matote paties multimetro schemą. 7 segmentų displejai yra multipleksuojami, naudojant tranzistorius, kurie pajungia 7 segmentų displejų katodus į žemę. O patys displejai tiesiogiai valdomi iš mikrokontrolerio. Štai čia matote impulsinio maitinimo šaltinio dalį, analoginius įėjimus su įtampos dalikliais, kurių pagalba matuojama įtampa ir srovė. Jie nueina į analogus kodas skaitiklius. Ventiliatoriaus valdymas yra paprasčiausias MOSFETas pajungtas į žemę. Šis multimetras taipogi turi UART išėjimus, kad lengvai būtų galima perduoti duomenis į kompiuterį. Šį multimetrą buvo nuspręsta sukurti, neradus nieko atitinkančio mano reikalavimus. Reikalavimai buvo šie. Aiškus matomumas netgi saulės šviesoje. Maitinimas iš to paties maitinimo bloko kaip ir pats reguliuojamas maitinimo šaltinis. Ir vienu metu įtampos ir srovės stebėjimas. 7 segmentų displejai buvo pasirinkti, nes jie daug ryškesni saulės šviesoje, palyginus su skystųjų kristalų ekranais. Multimetras suprojektuotas taip, kad galėtų maitintis iš to paties maitinimo šaltinio, kurį matuoja. Siekiant atsisakyti atskiro maitinimo šaltinio skirto vien multimetrui ir taip sutaupyti. Daugelis komerciškai prieinamų matavimo prietaisų gali matuoti arba įtampą, arba srovę vienu metu. Kai kurie iš jų turi netgi mygtuką, kurio pagalbą galima pasirinkti, ar įtampą ar srovę matuoti norite. Bet matyti vienu metu ir įtampą ir srovę yra daug geriau ir patogiau, ypač dirbant laboratorijos sąlygomis. Tai tiek. Ačiū už dėmesį ir geros Jums vasaros.